Daugelį metų iš lietuvių atminties buvo bandoma išstumti pokario laikotarpį. Buvo rašoma vienaip, o žmonės kalbėjo kitaip. Buvo stengiamasi sunaikinti archyvus, kartu ir istorinę atmintį. Buvo dergiamas partizanų vardas. Stribai persirengę partizanais išžudydavo šeimas, taip paskleisdami melagingą gandą ir dalis tikėjo. Partizanus vadino banditais. Ir visa tai tolsta nuo mūsų. Kankinimai ir žudynės, tremtys ir lageriai, vieni pergyvena, kiti abejingi. Vis tik vardantų, kurie kovojo už laisvę, gulėjo ant grindinių ir nežinia kur palaidoti ar apšaukti žudikais, nepaliaujama organizuoti renginius, o gyvi išlikę partizanai, ryšininkai, liudyja tikruosius istorijos faktus. Lazdijuose jau antrus metus iš eilės organizuotas patriotinis sportinis renginys. Tarptautinių sportinio ėjimo ir bėgimo varžybų Lietuvos partizanams pagerbti metu vyko tarptautinės 12 km bėgimo varžybos Adolfo Ramanausko Vanago tėviškė Lazdijų nepriklausomybės aikštė. 3 km bėgimas žemaitkėmis Lazdijų nepriklausomybės aikštė, bei tarptautinė sportinio ėjimo ir Lietuvos sportinio ėjimo taurės varžybos. Varžybose aktyviai dalyvavo Lazdijų krašto gyventojai, svečiai iš kitų Lietuvos miestų bei užsienio. Lietuvos partizanų pagerbimo šventė. Tai yra patriotinis sportinis renginys. Ne tik tai, kad mes čia vykdome varžybas, buvo pirmas etapas, kad bėgome iš Adolfo Ramanausko Vanago tėviškės, 12 km. Vėliau prisijungė jaunimas, dar jie papildomai, taip kad arti 100 dalyvių įveikė čia atmintiną trasą. Bus dar ir ėjimo varžybos. Noriu pasakyti, kodėl mes tai čia darome. Tai yra žymiausia vieta partizaninio judėjimo Lietuvoje, Dzūkijos kraštas, Lazdijų kraštas. Tai labai daug yra kritusių žmonių už Lietuvos laisvę, už nepriklausomybę. Daug yra vietų jau paženklyta, kur yra paminklai, atminimo lentos, atminimo akmenys, kiti ženklai, kad čia tikrai yra. Mes neturime jų užmiršti, nes jie kentėjo dėl to, kad mes matytume, kad mes kovojame už Lietuvos nepriklausomybę. Mes darome dėl to, kad ir jaunimas, kurie atėjo jau į laisvą Lietuvą, bet jie žinotų ir pokario istoriją. Pokario, tai mes viską darome, kad tai tikrai mes nuplautume banditizmo apnašas nuo Lietuvos partizanų, iš vis nuo Lietuvos tautos. 10 valandą mes Bėlėnuose, partizanų tėviškėje, davėme iškilmingą startą bėgikams, kurie įveikė, galima sakyti, gan nelengvą trasą. Važiuojant į Bėlėnus teko matyti, kad iš tikrųjų yra nemenkos įkalnės, nuokalnių mažiau, bet bendraujant net ir su sportininkais, tai tam tikras savotiškas iššūkis ir parodymas to patriotizmo, nes mūsų partizanams, kovojusiems už mūsų laisvę, taip pat buvo neapsakomai sunku. Ir dažnai mes įpratę skūstis dabartiniu gyvenimu, verkti, kad yra kažkokios tai negandos, kad gyvenimas yra netoks, koks mes norėtume geras. Bet prisimenant partizanus, kurie ištisus metus gyveno žeminėse, po žeme, kentėdami šaltį, negandas, negana to dar kovodami už mūsų tėvynės laisvę ir nepriklausomybę. Kaip ir beveik kiekviename patriotiniame renginyje dalyvavo partizanas Juozas Jakavonis Tigras, kuris jaunajai kartai pasakojo apie praeities sunkumus, kurie padėjo pamatus ir viltį laisvei. Aš su Vanagu Ramanausku išgyvenau 1,5 metų, daug iš vieno kepaliuko ir graužio duonos, kartu valgėm, kartu kovojom. Taip, kad įstrigo pas atmintis didžiulį, yra parašyta mano knygoj ir papasakota daug yra apie Vanagą ir jūs jau be abejo žinote, bet labai gaila man, visuomet prisimenu Kazimiraitį pulkininką, su kuriuo ne tik tai, kad kovojo, bet ir pokeriavom, meldėmės, kadangi jis buvo labai pamaldus, tai man jau gaila, o jis čia, kiek tai žinoma, kad jis
palaidotas, kur tai leipalinį, tai mažu Dievas duos, kad atsiras kaip ir Vadago užlaptas kapas, kaip ir tai taip, kad man gaila, kaip sakiau, Kazimiraičio. Tai, ką aš palinkėčiau jūs, geri broliai, sesės, būkite jūs vieningi, būkite vieni kitiem draugiški, kaip mes buvom partizanai, kaip yra, kad vienas kitą mylėtų, kad vienas kitą klausytųtis, nes šluota per sulaužoma tik po žagarėlio, visos vienas stiprulis negali perlaužti. Taip ir čia mes visi būkime vieningi. Tai va mano prašymas toks, kaip paskutinio partizano ir baigiančio savo gyvenimo kelią. Iškilmingoje rikiuotėje, skirtoje partizanams atminti, dalyvavo karininko Antano Jozapavičiaus šaulių pirmosios rinktinės nariai. Na, o sportininkai varžėsi atskirose amžiaus grupėse, jėgas išbandė ir nemažai užsienio sportininkų, buvo moterų bei vyrų grupės. Čia pat centrinėje Lazdijų aikštėje partizanas Juozas Jakavonis Tigras pristatė ir savo knygą. Dalijosi vis dar labai ryškiais prisiminimais, kurių ne visus išguldė savo knygoje. Mano tėviškis tėvų namuose buvo slėptuvė Ramanausko Vanago, ten štabė neskaitėsi, bet ir gyveno ir dirbo Kazimiradis polkininkas. Tai buvo ten netikėtumų, buvo du kartą krata daryta, ir stebuklingų buvo netrasta. Nors tai ant vieną paskutinį kartą 46 metais pavasarį 50 kareivių badė, bet taip Dievas suklausė, kad prie pačio bunkerio 20 cm nebadė, o ten buvo lubos bunkerio ir būtų atradė, kaip sako, bet įvyko stebuklai per abudu tas kratas abi dvi. Tai daug min paskutą, esu knygą parašę šalia mirties, yra daugiau smulkiau aprašyta, ir Vanago yra, ir daug dar tokių ir neprašytų įdomų dalykų, kurių, kaip sako, galbūt jei dar būsiu gyvas, tai ką nors daugiau reiškia paprašysiu iš tų, kaip sako, istorijų. Pašnekovas teigė Lazdijų krašte pažinojęs daug dorų partizanų. Deja, bene visi žuvo lageriuose arba dingo be žinios. Kadangi aš daug pažinojau apie Lazdijus, mus vežė į kalimą, jau nuteistas, tai daug čia lazdijiečių buvo ir mūsų etapas iki Ramiojo vandenyno, Vladivostoko, Bukta Vandena. Tai daug buvo pažinstamų tų lazdijiečių, būtų malonu šiandien pašnekėti, bet kad jų jau nelikę, yra išmėję, žuvę lageriuose ten kalumoj. Ir taip, man liūdna, kadangi aš jau mes čia tik gal dviesi tokie, kur prijaučiantys partizanams, o kiti, kaip sako, jau baigė savo gyvenimą, arba jau lovo gyvenimą šio. Taip kad man tai įspūdį padarė, žinoma, kad tai žmonių dar vis tiek yra ir jaunų. Ateina pažiūrėti, kaip sako, ir paklausyti to praeities laiko. Partizanas džiaugiasi, kad radus brigados generolo Adolfo Ramanausko Vanago palaikus, visi turi jo amžino atilsio vietą ir gali užsukti pagerbti. Labai džiaugiuosi, kad atrado jo palaidojimo vietą, palaidojo. Tik man dar gaila, kad mano vado, kurį aš pamilau iš pirmų dienų, Kazimiraičio pulkininko Juozo Vitkaus. Jo gaila, kad atsiranda jo dar kapas, kur jis palaidotas, žinoma, užkestas, kaip žiauriai.
Kaip ir visuomet renginiuose, dažnai į gimtasias Dzūkijos vietas atvyksta dabar jau Kaune gyvenantis partizanų ryšininkas Jonas Arbačiauskas. Malonu, kad vyksta toks renginys, tokia graži šventė, pagerbimas šio krašto ir visos Lietuvos partizanų. Tai labai, labai man kaip veteranui, kaip ryšininkui, pogrindininkui, tai yra nepaprastai malonu, kad skleidžiama ta atmintis, istorinė Lietuvos atmintis ir dalyvauja daug jaunimo, moksleiviai, šauliai jauni. Tai yra labai, labai graži tradicija, jau ne pirmus metus čia rengiama. Man tenka lankytis mokyklose, gimnazijose, Kaune, kadangi Kaune šiuo metu gyvenu, tai kariniam daliny teko pasakoti savo paauglystę, savo jaunystę, tai ką aš mačiau, kai mano tėvas ryšininkas buvo, kaip pas jį atvykdavo ir jis išvykdavo pas ryšininkus, kaip užeidavo partizanai, pradžioje ginkluoti, uniformuoti, tai buvo nuostabus man tada įspūdis, bet vėliau tų partizanų labai mažėjo ir 53-4 metais pas mus vasaros metu apsigyvendavo pats tuo metu jau vadas Vanagas, ateidavo jo šeimos nariai. Tai buvo nepaprastas įspūdis. Tai aš dabar ir skleidžiu jaunimo tarpę, papasakoju. Tai esu gyvas liudininkas. Džiaugiuosi, kad vis daugiau pagarbos partizanams ir kad daugiau domimasi tą mūsų praeitim Lietuvos kovomis. Džiaugiuosi šiandien dienos gražią šventę, tačiau artėja dar vienas gražus renginys, tai partizanų Antano Vailionio Paparčio ir Albino Sakalausko Audros žūties vietoje pastatyto atminties ženklo šventinimas. Taigi spalio 19 dieną, 12 valandą bus aukojamos šventos mišios už bunkeryje žuvusius partizanus ir vyks paminklo atidengimas ir partizanų pagerbimas. Tam bunkeryje žuvo šie du partizanai, tačiau tuo metu buvo ir Vailionio žmona ir jinai išliko gyva, nes buvo tuo metu nėščia. Ji buvo areštuota, sėdėjo kalėjime, pagimdė dukrą ir iki šiol nežinoma tos dukros likimas. Taip pat, kiek žinau iš artimųjų Sakalausko partizano, kad irgi turėjo dukrą, bet irgi jos likimas nežinomas. Taip kad jeigu kam yra žinoma apie šių dviejų partizanų šeimų likimus, labai norėtųsi, kad praneštumėt Lazdijų laisvės kovų įamžinimo darbo grupiai, kuriai aš taip ir vadovauju. Na, o dabar iš Lazdijų rajono nusikelkėme į dar vieną patriotinį renginį Alytaus rajone. Kalesninkų miške, prie buvusio Dainavos apygardos štabo bunkerio, kuriame prieš 70 metų žuvo partizanai Kazimieras Piplys Mažylis ir Juozas Amakarevičius Žilvitis, vyko Lietuvos partizanų pagerbimo renginys. Žuvusiųjų atminimui buvo padėtos gėlės, nuidėjo pagarbio salvės, skambėjo partizanų dainos ir Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų orkestro atliekami kūriniai. Pagarbą partizanams atidavė jaunieji šauliai. Renginyje dalyvavo buvę partizanai Justinas Padegimas Upelis ir Algirdas Jonas Rauličkis Apuokas. Už Lietuvos laisvę kovojo visi Lietuvos žmonės, tie, kuriem brangi buvo nepriklausomybė. Ir jie vieni šituose miškuose, kiti Sibiro platybėse, kiti Australijoje, Klivlende. Visi jie kovojo. Už tą, kam brangi laisvė, nors buvo čia ir kuriem buvo nenorėjai tos laisvės. Aš niekaip negalėtų pamiršti tų
žodžių slaidelį parašyta. Žurnale buvo. Tremtinės. Tai paskutinė dovana tau, Jonai Garmau. Mes tave nanešėm prie Lenos upės, apkasėm sniegų, apdėvom šakom, kad nepraeitų baltosios lapės. Ir lauk vasario ledonešio, kad tave nuneštų į Laptevų jūrą. Taigi to berniuko 12 mečio pavertė liaudies priešų, išvežė prie Lenos upės, mirčia į namus. Tai ot ir auka už Lietuvos laisvę. Dabar šitą Lietuvos laisvę čia dar, kaip yra ir pasakyta, kad amžinos laisvės nebūna, amžina tik kova už laisvę. Tai ot Lietuvos šitiem žiedam laukų dar reikia kovot toliau, kad ji būtų ta laisvė neprarasta. Lietuva yra laisva, iškovota. Ir kuo? Iškovota krauju. Kovojo vyrai, tarp jų greta ėjo ir moterys buvo. Net taip, kad buvo vaikučiai. Jeigu jo paprašai ko, tai jis nubėgs 10 km ir įsivykdė savo įsakymą. Ir labai gražu, kad dabar turim Lietuvą ir džiaukimės juo visi. Ir ypač aš galiu paprašyti jaunų kariškių, šaulių ir taip jaunų žmonių. Jūs rankose lieka Lietuva. Jums reikia saugos, kad jį nigdy nebūtų okupuota. O kaip sako, mūsų gyvenimas yra toks, kad gyvenkime, grožėkimės viskui. Gražu pažiūrėjus, kaip sako, kad pamatai jaunų žmonės, matai visur, kaip sako, gamta, tai mūsų yra motinos lopšys Lietuva. Ir mes jas augokim, o jaunimu reikia ruoštis ir reikia, kaip sako, budėti visada reikalo esant, kad galėtųte stoti į kovą. 1949 metais žūtbūtinėje kovoje su sovietų okupacinės kariuomenės daliniais žuvo Lietuvos partizanai Kazimieras Piplys Mažylis ir Juozas Makarevičius Žilvitis. Narsus kovotojai sugebėjo nukauti 18 priešų. Matydami, kad jau baigėsi šaudmenys ir ilgiau neatsilaikys, 26 metų Mažylis susisprogdino, o 22 Žilvitis nusišovė. Piplys kartu su kitu legendiniu partizanų vadu Juozu Lukša Daumantu per Karaliaučiaus kraštą Lenkiją ir laivu per Baltijos jūrą pasiekė Švediją. Po to nuvyko į kitas vakarų šalis. Būdamas Švedijoje, Kazimieras Piplys rengėsi rezistenciniai veiklai Lietuvoje. Juozas Makarevičius Žilvitis tapo Merkio rinktinės Adolfo Ramanausko Vanago grupės partizanu. Dainavos apygardo štabe buvo atsakingas už ryšius tarp Dainavos ir Tauro apygardų. Žuvę partizanai pagerbti tylos minutę. Jų atminimui nuidėjo trys pagarbios salvės, kurias iššovė krašto apsaugos savanorių pajėgų Dainavos apygardos pirmosios rinktinės kariai. Salvė už Lietuvos valstybės nepriklausomybę. Salvė Lietuvos partizanams, padėjusiems galvas už tėvynę. Per jų kančią mes turim savo valstybę. Mes ją kūrėm, mes ją puoselėjom. Mes šiek tiek lumpam, kartais klystam, bet ją turim. Mūsų priedermė, matant, prisimenant šitą istoriją, tą gerbent ir vertinant, mūsų priedermė saugoti ir brangintą laisvę. Nes jie ypatingai iškentėjo, ypatingai suprato, ypatingai, na, kokios reikia turėti meilę savo, tėvinį savo kraštui, jeigu atsiduri laisvam pasaulyje. Ne vienas lietuvis išvyko į sienos, už sienos ir sukūrė šeimas, kurie savo gyvenimą, žinoma, prisimindami ir padėdami savo valstybei, tuo metu buvusiai. Tačiau kiek reikia turėti drąsos ir meilės, kad sugrįžti atgal, žinant, kas čia laukia. Ir tai yra tikrai žmonės didvyriai. Sunkiai nusakoma, kokia tai turi būti
koks tai turi būti troškimas. Dėl savo Lietuvos, dėl savo tautos, dėl savo žmonių, tokiem jaunom amžiai ir būt tokiem brandiems savo matymuose ir mintyse. Taigi mūsų priedermė dar kartą juos pagerbti, mūsų priedermė jaunimui ir patiems suvokti, kaip tai svarbu. Ir tikrai aš dar kartą džiaugiuosi, kad yra žmonių, yra jaunų žmonių, kurie dega meilė Lietuvai. Aš dar kartą dėkuoju, kad aš galiu prisiliesti kartu su jumis prie tos istorijos ir kada mes vaikščiom ne kartą čia ir su Vituoliu, su kitais po šitą mišką. Juk čia ne vienas yra tos bunkeris, juk čia ne vienas padėjo savo galvą. Ir kartais aš girdžiu ir man skaudu, kai vaja visokų buvo, bet kai pagalvoji, drėgmėj, tamsoj, matydamas, kad jau nelabai yra vilties, kiek reikėjo čia iškentėti tiem žmonėm. Pabūkim įsivaizduoti tam bunkerį. Dieną, pusdienį. Ir tada suprasim, aš tik tada galėtum matyti suprasti, kokia tai buvo auka tėvynei. Lietuva drąsių žmonių šalis. Lietuva laisvų žmonių šalis. Šiandieną esam istoriniai vietoje su istoriniais žmonėmis, kurie kažkada pradėjo kovą už Lietuvos nepriklausomybę. Dėl šių žmonių šiandieną mes galime laikyti vėliavą, šiandieną mes galime giedoti himną, nebijodami, kad kažkas mus už tai pasmerks. Man kaip jaunam žmogui sudėtingai įsivaizduoti ne dieną, ne naktį, ne savaitę ar ne mėnesį, o ištisus metus 23-18 metų vyrai praleido šituose apkasuose. Man sudėtinga įsivaizduoti, kaip piplys mažylis, būdamas 2 m 18 cm ūgio, sugebėjo šitam apkase stovėti, galbūt ir galėjo tik tai sėdėti. Man sunkiai įsivaizduojama, kaip jaunam žmogui, kiek turėjo žmogus drąsos, kai jam pasibaigė šoviniai ir jis pakėlė ranką prie save. Bet jis nepakėlė rankos prie save. Išsaugojo savo bendražygius, kad neišduotų kažko daugiau. Šiandien yra žmonės, lyg tai labai labai simboliškai perduoda jaunąjį kartą į Lietuvą, už kurią jie iškovojo ir kurią mes turime saugoti. Ačiū Jums, ačiū, kad esame laisvi. Alytaus rajono ir miesto savivaldybių vadovai, kariškiai, prie kryžiaus žuvusiems partizanams atminti padėjo gėlių. O gazdini mane, kokie pavojai, į mano miestą bundantį ar.